neišgąsdino masto laukinti tavęs rotušės aikštėje. Neišgąsdino, bet tiesiog tas vaizdas, kad čia ne mano, tiesiog vadinasi, va, kaip čia tik galima tiek žmonių ateiti ir tiesiog neįtikėti. Rūta, esi jauna mergaitė, jauna mergina, gal galėtum truputį plačiau apie save, mėgstamą muziką, mėgstamas drabužių stilius, ar mėgsti Šilainių reperį Aliasiną? Aliasiną? Šilainių. Ar žinai, kad jau to? Ar matėjau kaip balkone? Nes mano dainas, mano rimai, mano grimai, mano įkvėpimai, šie maži žaidimai sukasi, kiekvieną dieną įsukuri, tu kažką iš naujo sukuri. Rūta, jau turbūt girdėjai, kad Lady Gaga atvejo koncerto organizatorius kviečia į savo koncertą, kuris vyks Vilniuje. Ir kaip vis dėlto, tu eisi, neisi, pasvarstysi dar? Žinai, Lady Gaga, tokia svarbi matos pasaulyje. Žinoma, jeigu galimybė pasitikti, tai mes. Tiesiog, pasitikti. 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 Čia pažiūrėtų jūsų, ne? Parodik, mes dar žinom. Ačiū. Čia pažiūrėtų. Ačiū. Gerai, tai ačiū visiems, nes šį vakarą Rūtos laukia kelionė į Kauną.